Donai. Ateik čia. Ateik. Ateik. Tu te maudys, Donai. Reikia namų statyti. Pirmiausia, mums reikia surasti bent jau 4 medžius, ant kurių galėsim gerai sukurti pagrindą. Gal Doniukas jau rada? Doniuk, radai? Man baisiausia, kad šitus pirstukinus, kai tai laksta, kad vilkų čia neatvestų mano gryčio naujon. Ble, čia gera visai. Susitvirtinta laikytus. 1, 2, 3, 4 šitus supūvius nuversim spakainai. Ir jie apipūvi, žiūrėk. Tik nenugūsti kakton tiesiai. Nu, čia jau atbėga kažkokie 4 žvėris. Jau man atrodo, čia labai didelis šabakštynus. Labai stori medžiai. Reikia pamėginti paieškoti geresnių 4 medžių. Donai, einam gilin. Oi, kad praškiau. Šitie tinka arba šitie 2. Bet karių atveju šitas vidurinis bus panaudotas, reiks susitvarkyti ir čia bus mano namo pradžia. Na kul, pirmą biškį apsitvarkysim. Einam. Kas čia per žirniukas? Ai, blėt, šūdus stirnas. Mano malkinė bus štai čia. Opa. Galvan, blėt. Ko reikia dėti sijų? Reikia vieną pagalę. Pagalį nuspjausi iš pagriovę, kur yra laidai. Elektrikam bus mažiau darbą. Reikia varyti nuspjauti. Reikia operatorių žinok žiūrėti, kad žmonės nematytų. Šito gal pridaiginti. Niekai net nesmata, kad kažkas būtų nupjauta. Vieną turim. Reikia dar porą. Nu, žiūrėk, Donai, kur čia tavo tetė vagia? Kur vagia, Donai? A? Medžius vagia? Ai, pirstukinus. Tai jau šitos nustist, pažiūrėt, kas darosi, ne? Tu čia filmuosi, tik jiem papažas įnešam. Žiūrim. Gal daryti per visą. Geriausia per visus, nes atrodo didelis namus. Šitą pusę turbūt aukštesnė. Tai va tokia pusė bus. Per ūgį. Jo. Va, virves turiu pasiėmis, kad viskas būtų prie cviekų. Ir žmogus patopjaudamas malkas benzapjūklą savo šitas grandinės nesuvarytų. Nemačiau. Laikit smaugė. Nenorėčiau, kartais buvo labai skaudėtų. Laikit saulės špygin. Šitai va, operatorius palaikytum su ranka, prisuksiu biškį. Gražiausias mazgas bus visai kaimo apylinkiai. Reiks dar čia ankast 3 pagaras ir padaryti karkasą. Reikia pasmatuot, kokia čia maždaug aukščio reikia. Blė. Aišku, dancikas. O, tai gerai. Ko tu lakstai, Donai? Ko tu lakstai? Neužsigauk. Vėl cipsi. Bet labai didelis. Laiko turi. Ir sveikatas. Iš apačios reikaladys ieškoti. Ten kažkur mačiau. Einam pažiūrėt. O, kaip lagaminas. O dabar tik svarbu virvės ant kaklo neužsidėti. Aišku, viskas pas mano atžagariai. Kai ant žemės buvo, nereikėjo įsikapot. Oi, va, su rankas nenuskritau. Va šitaip. Tu labai spaudintų nupusį. Alau, taip. Tada tas taip. Kur tu matėt, kad miški namus su hamutais būtų. Laikas. Ui, tu spakainus. Va, čia net nereikia hamutą naudot. Nekui Anis neišvažiuos, Anas palauk. Anis gali išvažiuoti. Anis gi bilitų turi ant tų pusį, va. Ant tų pusį bilitą neturi. Reik priveršt. Jau kaip ir pradžią turim. Reik dar labiau apsvarkyti.
Ar čia, ar vidai dabar dėt? Čia būtų užtek ir mažučią namuką. Ui. Ui, standus kaip jaučia bibys. Blet, kai kreivai. Matai, nepasiėmiau iš namų to sienai, kur žiūrėtų lazerinio aparatą. Betgi čia tai tik tai bus namukas laikinas. O, blet, su sriegi. Na, man su. Tai kirvukį sriegi buvau padaręs. Daug geriau dabar. Vėl. Ant kelmą kaip senelis. Tik senelis nuo kelmą nebenulipa savom kojom. Ai. Oi, kaip na. Baisiausia, ne kad aplinkosaugininkai ateitų, o darbo inspekcija, kai uždėtų baudos man už tai, kad neslaikau saugos darbų. Nu, kur reikia daugiau tokių pagalių nuspjaut ir karkasus bus kaip ir paruoštus. O kirvukį paim. O kam tu kirvukės, jeigu pjūklą pasiėmi? Tai tu padėsi man. Gyventi norėsi? Ką ne? Norėsi. Donai, ateik pažiūrėt, kaip man tus medį kapoja. Ir dar 10 reik tokių. Labai atsiprašau. Labai, va. Daugiau nebemėtysiu. Va, propkė jau ir susimetė jau. Labai negražu mėtyt Dievo kūrinius. Ui. Galau kažkas važiuoja. Nieks nevažiuoja. Ne. Ten pastovėk biškį. Iš pradžių sakiau mėnesį namelis, kai šitiek malko, man atrodo, čia ir per žiemą pasliks man. Operatorius biškį su pirštu palaikykite. Oi, atsargiai, amūtų. Reikia arčiau pasimti. Čia vaikščia 10 kartų. Ne 10, 3 kartus ėjau. Jeigu jau skaičiuot sąžiningai taip. Aišku, tų pagalį reikia ant nupų sudėti, bet žinai, amžinai pagalvojam palaiką. Jeigu nupjaučiau, tai žinai, kaip per skelbtų, žiūrėk. Ai, tispakai, nupjausiu. Opa. Jau įsibrėsiu naga. Eik tik į laikas. Važiuoja kažkas. Svarbiausia nejudėt. Donus, aišku, jau bus paratus palindus, pastiks mašiną. Donai! Ateik čia! Nu jau girdžiu iš mašinos garsų, kad Donas jau bagažinėj sėdi. Norėčiau pasakyti, kad čia ne savo miškį viską darau, ar žmonės važinėja čia aplink. Nenoriu labai garsų skleist garsių, bet tai šeimani šitą naują namirį išpis, blė, dar. Einam, Donai, paskautin. Va, matot, kokias miški kapinės didelės. Baisu. O tu ne per didelį mes šią namą darom? Biškį apalpęs buvau. Biškį va prakivau. Va šūdus, einam nusplaut. Einam. Savo dušan. Donai, tai krūrų nuplaustim tau. Baks. Koks purvinas. Oi, koks aš Donas purvinas. Oi, tu Donai purvineklių tu, ha? Pelkių vadus, matai. Įsipurinis, nei praustis jam nereikia nieko, tai. Nu, Donai, toliau daryk dirbt.
Čia va priekį. Kaip ir viskas padaryta. Dabar reikės viteliam tienas visas išpint. Eisma vitelių. Valgyk, valgyk, palauk, kad tau čia kakto numindi. Atik nerkia. Va, pažiūrėkit. Erkia, matot? Kiek čia tų erkių pilna. Einam vitelių raškyt. Galim pradėti nuo čekį, nuo citriusikai. Ai, maišiukas čia, maišiukas. Pradžiui basiau, bet dar reikia šitiek 100 kart daugiau. Įdomu, ar čia tiek bus tų vitelių, žinai. Kutidonas laksta taip toli. Nenuneš koksai varnus tokia balta kaip sūrė. Ir paskutinis, va. Reiks surišt pundan. Dar geriau tokių 20 krūvų reikia. Trauk. Traukia. Spėja. Einam toliau kapot. Kaip tam donų taip nekaršta. Kaulo va donas rada. Medžioklinis šuo, gražus, treniruotas. Saugok mani, donai. Daras jau biški baisu. Kai pagalvoju, gal biški per smarkiai užsirėbiau žodžius. Užsiėmiau. Oi, atleiskite, gal per smarkiai biški užsirėbiau. Akcijinis irgi pavedė, 3 kartą jau, 3 kartus perka, 3 kartus pavedė. Nu kaip taip gali būti, aš nesuprantu. Vis eina, vis triedžia visur. Alapų damiški nėra, su ko nusvalyti nieko nėra. Tai su kaldra, tai su striukė, tai su doną nugarą nusvalau, bet tai kiek tai gali ilgai tęsis, aš nežinau. Kaldra striukė neįkas, o šuva tai gali griebti atsisukęs. Jebėtuvai mato, kaip nesiseka, taip nesiseka. Bet jau Patreoną kas nors padaneitinta. Myslėjau, kas čia galėtų padėti man susneš šitas. Gal susveš, bet geriau. Operatorius turi mašiną, į mašiną susmėsim, nusvešim. Aišku, taip ir darom. Ble, striukį ten palikau. Nu va, atvažiavom. Taups kažkiek. Laikykis. Atsargiai, na, užtikau. Prastas keliukas. Baig, Daniuk, neišpurvink šalinį labai. Reikia nustist. To aš čia nusirengsiu. Palauk, parimsiu. Reikia atskirai dėt gražiai šitos va ploniausius čia. Šitie baistori. Va. Nu, kur pradėsim rekst pabiškį. Iš šitos pusės pradėsime. Oi. Prieš saulutį šilta gera. Va šitokia gal. Va šitai. O. Labai gerai. Taip. Oi, kad sunkiai rėpės. Oi, kad čia blogai. Čia dėl šitą. Pasakam. Va kaip gražu bus. Eik tu sau.
Kaip krepšį reik pinti. Ko čia pridariau? Oi. Va, pasakadamas. Koks gražus namas bus. Labai graži siena. Labai, net man net aš jau noriu, žinok, čia gyvinti. A, čia taip iškil baisu, reiks išardyti. Ten vėl gražiai. Čia buvo pradinis sutvirtinimus, kad labai šakas nejudėtų. Šitos biškį ištrauksim, paliksim šito. Gražiai vėl uždėsma ir bus labai gražu. Vitelių dar daug. Manau, sienai pakainimai užteks. Labai laimingus aš tuo, nes vitelių skinimus yra pats nuobodžiausias darbas. O kaišyt jau, kaišyt visiems patinka. Parodyk tu man kokį durnelį, kad ram kaišyt nepatinka. O, tai susijungs. Opa. Eik tu savo. Naujo amato savyje atradau. Man atrodo, reiks pabaigti gerti, reiks dažniau daryti tokius namukus. Einas gerti. O, kautis jau reikia net. Na, šiandien tai miegosiu. Va, rankas jau dabar skauda. Viena siena kaip ir pabaigo. Nu va, vienos sienos nuobaigas. Labai graži siena, labai patenkintas. Eisim toliau vietelio, kitom sienam. Einam. Durų nerakinsiu, nes gal niekas tai nepavogs, nes nieka nėra ir pačių durų nėra. Nu, kutono jau nebėra, Banis apsarga buvo išvežęs veterinarijan, užsikrėtė erkės markšiukas. Tai Donas jau atkrytis, dar stipriausias lygis ir operatorius. Toliau varom su sekatoriu kapot žabų ir vis tiek mėginsim pastatyti šito namo miške. O, kad gražias! Gaila, kad Dona nėra, pamatytų vizgintų uodegą. Reiks gal nupaveiksluot, parodyt Daniukui. Gal va, važiuosim. O, duobės didelės. Spakainiai. Šįkart Daniukas nepritirlė saloną. Sėdi dabar valjerį. Ne valjerį, o pririštus prie troso. Šiandien šitų sienų baigsma. Pasilisėt biškį. Kol kas esam čia 3 dienas. Gal per 4 ir pabaigsma. Šluotai. Va, kad praeit būtų. Durės, va. Spakainus gali vaikščiai tvarniai. Galvos nesikė nieką smūšių. Net į pas man pritelai, blėt. Vienu sienu pabaigiam. Reiks dar čia pabaigti šiandien. O dabar važiuojam pažiūrėti, kaip Daniukus vyksta. Na, kuligonis. Jau vaikštai, va. Gražutis. Na, kaip sveikata, Daniuk. Nebebloga. Vakar miegojam. Atvėmė mane viso. Bet negi pyksim Daniuką, ne? Ne, Daniuk, kaip neginta vis pyksi. Oi, tu geria man Daniuką. Kupa žemą Daniuką, važiuosim atgal. Eik Daniuk miegoto. Oi, kur tu uodegį vandeniam tišiu. Apsiliuop dar reiksgi dar. Apžiūrėjom Dono sveikato. Gyja berniokas. Greitų metų galėsim vėl kartu savo džiaugtis. Anis, manau, bus labai nustebęs, kai pamatęs tokį gražų namelį. Bet jau eisim prisryšiai, kad Anis nevaikščiotų labai pakramėm. Buvo labai daug erkių čionais. Dabar pats aktyvumus. Matai, kad ir kau, dedi tam šūnį, kad ir tepi nuo erkių. Vis tiek tas erkės. Mano Daniuko kanktyna. Kas čia? Vėliau panaudosim arbatai susišildyti, labai gerai realiai bus. Laidus kai atsvesim, elektrų mes ten atsvesim, galėsim spakainiai savo. Pasijungs, arbatytės, vandeniuką šiltą pasidaryti.
Mano mišką interjero dizainus čia. Va, arka, intėjimus gražus, eglutė, kad draskytų nugarą. Labai nepykit už bardakų, labai kiemo nusiaubis dabar, bet dabar čia remontas vyksta, tai pato bus labai gražu. Dar vieno, sijindės, dar dvi, blėt, ne vieno. Einam, spjausim kokį, tiksliau rasim kokį nors medelį, legalų. Savam miške, kai leidimai gauti viskas galima. Gaila, kad čia ne mano miškas ir leidimų neturiu. Užvalgiau pas mamą šitų bulvišnikų, tai jį bitvai matkai susuka. Atstrauk biškį. Ai, blėt, biškį apsiskaičiavau, čiagi tik vieną reikia. Oi, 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 ai, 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 ai. Oi, čia spakainiai, čia kaip lengvai dėsis dabar, ai, pusisišėpi, žinot, takso dėsi. Net gervės iš džiaugsmo šūkauja, pažiūrėkit į mano namuką. A Jėzus, tas da gražumą, nekantrauju pabaigti anų sienų, tų sienų, paskui stogą dar. Iškart šilčiau, šalta, ui, o. Opa. Šalta kaip pirty. Einam ten daryti. Gerai, kai kūdus pralenda. A vėjas neprapučia, vėjas neprapučia. Iš katros čia pusės geriau iš lauką gal. Vidoj bais karšta, aiškai iš lauką geriau. Pradžia labiausiai nervuoja. Opa. Va. A viršų, žiūrėkit, kur sugalvojau. Šitaip sunersim. Va šitaip. Labai baisu. Šitas čia labai baisu. Donus ateis, kai pamatės. Sakės, Vaidai, nešk mano būdų prie šitą namą, nes aš noriu čia irgi gyventi. Žinau, nes jų pažįstu, Daniuką. Vodega tik vizgint, sakės, davai, tik būstinį man čia irgi pastaty gražių. Ako būda negerai, Daniuka, Nei kart nemegojai būdoj. Eiti, Donai. Tokio aukščio užtenka dabar nuo čia iki aukštumą, a paskui nubaigam šitą, išlyginsim krašto, bus pakaina galva. Šiandienos pabaiga. Nu va, bus kun skelbt Instagramam šitan. Kaip čia dabar išjungt nepaspaudį. Blėt, kas čia užsidegė. Anksčiau tai va būdavo gerai, žinai, paspaudi knopkės, pamaigai, žinai. Mygtukai yra dabar tik liečiamus, vandu apsipila, brauki. Nusingia kas nors kamerą, nusingia priekinę kamerą, nusifotkinė netyčia savo baisų snukė. O įsinti kam nors, žinai. Anksčiau tai būdavo ir geriausia, paskambini, žinai, žmogui, su to rageliu paskambini ir girdi, kad pas kaimynus skamba. Girdi. Ding. Galvoju, kiek neatsiliepia, kas tapaka. Ir žinai, ar atsiliepia, neatsiliepia. A, šviesa tai dega namas. Matai prie virtuvės lango, kur tai Anis daro. A, matau, prieina prie telefono, bet neatsiliepia. Anis žino, kad turbūt skambino. Ba, irgi mata, kad aš prie langą stoviu ir žiūri, žinai, su rageliu. A dabar kukis, tokiais telefonais, kukis, šūdus. Tiltus va, dabar nevaikštų per tiltų. Paskiau čia padarysim gražų tiltelį, galėsim spakainį savai. Tada pagalima prašok. Pato čia užtvinsta, vandens būna iki kakla, tai tada per tiltą vaikštė, dabar tai spakainus. Arba tokia žalas dažniausiai erkės ir būna. Anksčiau tai aš visur nudegindavau, visur spakaina būdavo, čia kurgi degi, sakydavo, ai, Grincevičius degina visus kaimus dūmus apeis. A ko nedeginti, žinai, visos erkės neišdvėsta, po to sako aplinkosaugininkai, sako ne tik erkės, bet sako visi vabalai, po to paukščiukai neturi ko valgyti, žinai. Žinai, galvoju, geriau paukščiukus tai gal miršta negu mano šuniukus, žinai. Tai ant rytdienos, galvoju, da gal padegt, pagrėbi visą. Akų, sakysi, ne aš, žinai, aš neįrukau, žinai, nieks ir nepamyslis, kad čia aš galėsiu spakainį sakyti.
sakysi, čia žinok, sakysiu, žmogų, mačiau, rūkė, kaip kaminas, kaip traukinys, sakyčiau, o, mačiau, cigaretę numetė, va, užsidegė grįvis, kai užsidegs grįvis, biškino degs, aš paskambinsiu, gaisrininkas, žinokit, dega čia, a gaisrininkai negalvos, kad čia aš uždegiau, negi stukačius gali stukačint savyžinai, galvos, o tas paskambina, tai tas sąžiningas, o taip šitą sistemą ir veikia pas manį, reikia privažiuoja tų cisterną, gesina, ten spakaina, iš manęs da vandenį ima, sakau, žinokit, daug neimkit, va, su kibiriuku biški duodu, pasimi biški šiandien, cisterną ninpėlą, sakau, biški, čia užteks pagesinti, bet aš nenoriu, kad viską užgesinti, noriu, kad da biški rusenta, man degtuką gaila, kitą dieną šveldu, nuo to biški užsidega, žinai, naina kiton pusėn grėbė, oba, dega, žiūri, vėl, žinai, galvoja, kad sistema su manim pakavos, ne, aš jau laimėjęs visko. Jeigu šitos nelegalius dalykus dalintų medalius, tai pas man būtų visą sieną nukrauta. Tai aš sakau, aš pats padarysiu šitos medalius, nešęs savo šitą naman, greičiau ant sienos padarysiu, ant sienos pasikabinsiu, galėsiu visi žiūrėti, va, sakysiu, medalį už deginimo žolių, už ekologijos sistemos žlugimo, CO2 išmetimo ten, eina iš namų. Jam tu pusę, aišku. Nu, kaip tau sveikati, oi, tu savo jau ir laivaisi, matai, labas. Va, ir komanda dar mokėjai, tai tavo galva nepavirto dar šūdo daniuką, oi, nenagraužk nosį. Va, vedžioju šūnį, veterinarė sakė, 7 dienos daniuką nevedžiot, tai dabar tenka 7 naktis, va. Faksterjeras, va, su šita girnukė anksčiau. Reikia figu, taip. Na, vėl rytus anksčiausias, vėl einam namą statyt. Stovi namas dar vis. O, kai šilta vidai. Prie kuriantam čia buvo, bet pečių kiti nėra. Nu, ko šiandien šito sieno, šito. Tvirtai stovi. Šitus maskatuoja, da geriau bus man vitelės užkišt. Dėku čia sumislė. Pirštai skauda iš pavakar, eik tu sau. Darbinau operatorių. Nelabai, žinai. Dirba nemokamai, tai nelabai ir kerpa gerai. Langelį čia paliksim. Na ir paskutinis šitai semitį. Pasilsėt biškę. Nu, šiandien, žinokit, gersiu spirito iš butelio. Žinok, reiks ir čia dėt, nes dar pralys galiu. Nu va, dabar jau nebegaliu, žinok. Vitelių vis mažėja, siena irgi mažėja, dar vis mysliu galvoju, kad tu šūdų, blėt, šonu, ne šito, nu, reiks gal vis dėlto pagaliais gal iš vitelių, bus viskas gražiau iš visus vien iš vitelių. Dar mysliu, dar manote, myslijimus vyksta darbo metu. Kiek dabar valandų parodė? Čia skaičiukus, žinok, nerodo, nelabai suprantu, vienas pagaliukus. Nu, valandų yra. Nelabai suprantu, kur čia matyti reikia. Na, aišku, pelom čia vaikščioti pabus, bet žinai, aš po to įkrindizas uždėsiu. Bet tokio namo nebūsit matyti. Oi, blėt, kaip čia durnai bus. Abas. Čia, žinokit, reiks jau biškį matematikas. O tas medis trūkda man ant kišt. Ne, greitesnį būdų žinau. Va šitą pagalį naudosim kaip pagrindo. Taip, kažką maždaug. Oi, kaip paprasta dabar tai iš viso. Čia pat nuskarpės da gražiai. Nu, plūgi. Čia iš naujo mėrėte. Šitą nenumest, batėvus galvonus toks.
Va čia va šitus valau kandlenkis. Reikia kažkur čia įdėti, kad neleistų lentis. Gal reikia, žinau kaip, ilgesnį rantuvą. Kaip ir brokus ištvarkytus. Vatuvą blogai plonų dėjau, žinai. Plonų šitų dėjau įstumą, nes tikėjau, kad gali gerai įstumti. Bet va, taresnių biškį prikrovėm ir įstumė. Bet niekas susitvarkės, gal nereiks išardyti šitas pusės. Pridėti nieko nereiks, gal žiūrim, kas čia bus. Čia reikia. Viskas. Trečia siena pabaigta, lyga tik tai paskutinė, ketvirta. Apaškiau stogus. Pripažinsiu, žinokit, pavargau statyti šitą dalyką. Nuotaikas dar vis geras, saulutė dar vis šviečia, aišku, gaila, kad daniuką nėra šalia. Vitelių irgi stygius, reikia kiek lyga čia užkamšyti, važiuoti vėl pasimt vitelių. Pristiškavot. Kiekvienas tiškavavimas irgi 2-3 valandas kainuoja, po to 5 valandas. Tai visą dieną sėdite miške, tarp erkių. Žinokit, dabar gerdamas pamačiau, kad šitas kampas biškį pasvyris. Žinot, vis tiek svoris yra, kol dar stoga nėra bendro surišimo, čia reikia biškį pagalį statyti, va, pažiūrėkit, va. Taip turėtų biškį būti. Langelis, va, gražiausias. O to čia užuoldą užkabinsim. Tai dabar nenori kabinti, lietus vis tiek sulytų, stogo nėra. Kuit vėl, vitelius atsiskavot su kirvuku ir ten užkaišėt kiek lyga. Radam biškį arčiau, va, vitelių. Aišku, labai šakotas, žinai. Negi viskas lietuvį tik, žinai. Gal ir geras čia. Geras, oi, labai kryvas. Dar šitiek reikia atsinešt ir man atrodo pakainus čia bus. Čia kirvuką reikia padėti, čia jau saugu, nieks nebeina. Iki šiek uždarysiu. Va, ir užkabinsiu. Labai greit žolė auga iš tikrųjų. Prieš 4 dienas nieko nebuvo. Dabar galvoju, kai man reikės stogui lapų, nebus tokia problema. Kaip čia taip gaunas? Šitą varom. Na ką, iki rytojaus. Šiandien tik iki pieto, va ir kitokių dalykų, man labai svarbių. Rytoj grįšim, pabaigsim ir stogų uždėsiu ir šonų pabaigsim. Einam pamiegot. Palauk. Dar reiks nueit, žinai, paskui pas Daniuką, pažiūrėt kaip Aniai sekas. Pasveikai, ką pasilgai, Daniukai, tau sveikata, oi, tas liganiok, oi, taip. Oi, koks gražus, varvandi kakytės. Oi, tu sveiksi, oi, pasveikis, jau toj miškan galėsi eit kitų erkių ieškot, ar ne? Labas. Labas, Donai, labas. Susirengt rakandus, vaistinėlė yra, apdrukas nutiktų nukus. Šiandien dar vieną dieną miške. Turbūt jau bus vienas ir stogas šiandien. Pažiūrėt, kiek vandens. Eik tu sa, oi, kokia čia makaliošė. Aplyta. O, kaip gražiai atrodo lašai, pažiūrėk. Pajudinsiu biškį, va. Oi, batai smyksta, man čia būtų reikia. Pasidarysiu, va. O, eikta. Pažiūrėk, kiek ten reikia. O negailėt, va, tokį ilgumą. Užžymėt. Na ir pats įdomiausius darbus. Aišku, reikia tik net žagarį įdėti.
O va, paskutinis. Dabar čia bus nuobaigam, bet ten biškai sunkiausia vieta bus. Tai sunkiausiai pasiliksim desertui. Palaukite. Kūrė krenta. Brokos biškė, medis kreivas, tai reikia dėdų papildomų pagalį. Eik, susauk, visdas, atžagariai, visdas, kažnus šamutus atžagariai. Dabar pakaina galvų gali varyt ir varyt va. Eik, tu kaip lengva. Donus matytais išsiepęs būtų. Važiuosim šiandien ir pažiūrėti kaip Daniukas. Jau laksta, jau pasveikęs, bet negalima labai jo kniurkit. Turi visiškai atsigauti šuniukus. Namuos ir sėdant langą atstūpis laukia, kada Vaidus pareis iš mišką su erkėm. Naujas dirbtuvės. Užėję vėl lietus, galima išgirsti išlašnojimą, bet nebėgsim namo, reikia dirbti. Čia nesmarkus lietus. Prie namo šitą jau 5 dienų. Aišku, nepilnas dienas, būna kartais dienų pat 2, pat 3 valandas buvo pa 8 valandas. Taip atrodo, kad laikus neina, tai čia kaip per kūnus eina. Kažkoks dundėjimus, tai tik negriaustinis. Kreipiuosi jūs, Nike Lietuvos atstovai. O va, pažiūrėkit, abiu Nike batus ir labai žinokit gerai, nei prisemsi, nei tukuvą, gali vaikšti per purvynės labai geri. Namo grįžta, kojas sausas. Gali uostyt, koinės kvepia tokiais sausainiais, net išdžiūvi saus. Tai va, kad kitam videoje jau būčiau su reklamam, su Nike, gaučiau pinigėlę iš to ir bus man pakaina galva. Su guminiais aš nevaikštu, kojas iššunta, koinė susibruka, labai negera būna. O va, kėdai jau kita šneka. Va, matot, operatorius yra su Adidas. Šlapia kojam? Šlapia. Na, matot, Adidas yra šūdus. O, kokia siena. Laukiu, nesulaukiu, kada galėsiu pirmo Arielkas butelį čia išgert su tėvu. Tu sau, kai gražu bus. Šitų pabaigt. Kaip šrėkus pelkynė. O. Ui, čia bus, žinok, čia bus veiklos, čia jau nepamiegosi. Va, nu čia laikės, bet čia jau bus veiklos. Va. Nu čia suskelt turi. Dabar varam pažiūrėti kaip Daniukai sekas, o paskui pabaigsim gal ir patostogus, viskas. Pirštinės tava. Galvoju apie Vitalas, žiūri, ar užteks. Turėtų užteks iš tikrųjų. Jeigu ne, tai čia tai yra visokių atbrailų, čia eiksus dės, čia susirinksim ir apstarkysim prie tą pačią. Vandens va čia yra daug nemažai, galime šulinį įsikas, pakainį vandenį galime gert, arba prūdų galime čia. Čia tik tai fantazijas reikalus, gali padaryti. Tai gali raketų padaryti, įsikirstum medžius ir būt pakilimo takas, va, pragidrėja, saulutė jau šviečia, matytum ir kur skrist. Nereiktų skrist, va, dažnai, kai būna debesis, būna skrendi, debesis pasbaigia, abas kokią menulę. Ai, jie bitvai, va, nei stabdžiai, žinai, tengi, kūgi tik pastabyti rankinę, tai neištrauks, taigi žinai, kūgi čia žinai, tai nieka nežinai, kas į pasaulį dedas, tiksliau, kas virš pasaulio, man tai ten dedas. Ilgai irgi negali žiūrėti, va, ilgai pažiūrėsi, sprandu pradės skaudėti, ant rytojus jau žiūrėk, kelsis iš laus, oi, kas čia skauda sprandą, žinai, akų sakysi vakaro, žiūrėjau dangų, ir sprandą dabar skauda, ai, net ir balsas kitoks, kai žiūri viršun. Svarbiausia labai ilgai nežiūrėti ir tarp šakų atsistojus aukštyn, bagali kokią varną burnon ant šyk. Tokiais batais audinė ant kilimėlės pakainyti. Na, kaip tavo sirgimus, kas čia? Sėdėt, Daniuk, kas yra? O, šaunuolis, labas, Daniuk, labas, nu kaip sakas, eisim, aš tau parodys kokį namą, kaip pastatysim, žinok. Koks tu būsi laimingas, žinok. Pažiūrėm, kaip Daniukui sveikata, einam toliau namą statyti. Kaip matot, aš dar savo Nike'us dedas, šitą jau batot, va.
Na, dabar man tas dėsis šitos, va, irgi originalius vantus. Gerai šitie. Galėtum kada nors mašinų sustvarkyti. Eik tu savo vėl užtarakintas, nu kaip durnai pastaučiu. Pažiūrėk, dona plaukų, šiukšlių, čia žinok, ne mašina, čia konteineris. Kopių čia reikia, vareiks ant stogą lipt. Čia va tavo megztinį biškį panaudosim. Koks čia, firma? Eik, šūdus čia. Ir grebliuką dar reikia. Reik greičiau mauti šelva, mama sakė svečių atvaro. Aš kaip donus, va, galančinais palaikysi, kad nemaskatuotų labai. O čia, kaip kalboja per veidrodį. Oi, biškį sustrynė tavo megztinis, bet čia nieko tokio, išsiskaups. Uždaryt kokią stirną nebėgtų. Eik tu praeitą, kad buvo briedis už ragais lindis, eik tu savo, bet ne tai mašinai. Man Passatą universalų kėdį lindą, kai šitas stogus su ragais visus subraižė, per lamutrų visus ištraukė. Anksčiau tą bagažinį Audinį 80-inį vežiau stirną, a bagažinį pas man dujų balionus, tai suragau užkabina, nutraukė šitą dujų. Langutį nutraukė, žinai. Pradėjo bėdyti ant pirštam dujam, man aplinkosmininkai sako, ku čia darai? Atdarau bagažinį, sako, ku tu, sako, čia stirnam holokauskų darai, sako, kam tu nuodiji, sako, tas. Jie bėtumai man, sako, tu baig, sako, šnekėti baisi, negražagi taip. Grebliukas lapam grebt, žiūrėt. Gerai, nu labai lenda. Gerai, mama sakė, reikia jums plastikinį. Grebliukas. Einu nuspjaut, tiksliau atrast. Pjautgi čia negalima. Einu ten nuspjaut. Ai, tai lietus didėja. Va, ledukai prasideda. Nieka čia baisaus labai. Nu va. Dabar baisumėlis daras. O tai aš kapešoną darnelis neturiu. Labai negeras, kai už kaklą uždramba. Labai negeras jausmas. Jo, oi, tiesiog kaip furtas šaltis. Palenaugarą tiesiai ir ron. Ir išterpsta. O pas man ten viskas sudžiūv, žinai. A ledukis ištrabdina, pas tą toks kistimus, va tas va. Na, tas pats šūdus. Darom greit biškį mašinom pasėdės. Arba paeglo pastovėt reikia. O Jėzus, kai negera. Prie Rūso, žinok, taip nesnygdavo, nelydavo. Dabar, žinai, išpizdėjimus gamtos. O eik tu savo, žinok, liurza, šalta, nelabai čia jau, žinok, gerą daras. Nu va, sienas visiškai baigtas, labai džiaugiuosi, labai šlapia, labai negera, pažiūrėkit, prigynė. Mano durų staktas, įbit plojimą. Dabar reikia stogą uždengt. Kopečias atsinešiau, einu prispjaut medelio, susiskersuotą ir uždengsim stogą. Manau, čia bus greičiausias procesas. Einam. Pradžiai. Ai, tu savo kokias gražias gegnes. Obas. Man koks tvirtas namas, kad net nebijau lipt ant stogą. Tai per kūnus. O. Aš šitų dar viršaus. Op. Pasklaidysim ant stogą, kaip sakoma, ant aukštą viską. Išsidengia, aišku, dar reikia 20 kart tiek lapo, kiek pridėjom, ką tik. Oi. Va. Dabar reikia čia visų šitą šabakštyną apsvarkyti, kad būtų gražu. Ir Daniuką atsivest, parodyti, kaip namukas mūsų atrodo. Ten pasidėsi visus rakandas, katros reiks persinešti namo. Tiksliau, pas tėvus namo. Čia jau dabar aš gyvensiu. Labai gerą kuprinę rekomenduoju. Aš čia nieką nereklamuoju.
Betgi, žinai, visi taip sako. Kur čia tos turisnius pagalius dėt? O, čia sutriškėja nepagalys. Va, kaip gražu bus. Kirmelių biški buvo. Apstvarkėm aplinką, namus visiškai pastatytus. Dabar einam atsivesim Daniuką. Daniukų pasimsim, aprodysim, kaip pastatėm namuką. Aš paveiksluot, mamai parodyti, kad pavydėtų. Pasim savo lanką, Donai. Eik su savo tų lanką. Ai, numetė, aš jau tai reikia taip prieiti nupirkti tatuką, ne? A dabar tai mėtai. Einam tik tais. A, Jėzus, tikrim, tai nu ir gerai aš panešiosiu. Šiaip tai priprašė manys, buvom targanšvarė nykščias, pamatė lanką. Tik uodega žiūri, tik, viskas, sakau, kokį reikia, žiūrint lanką žiūri, o šitą. Sakinėjusai, sakau, na gerai, nupirksiu. 2 eurus dar mokėjau už šitą lanką. Po to jis sako, man reiks strėliai. Nu, žinai, jis nesakė, jis man rodo, aš suprantu, žinai, aš nedurnus žmogus labai. Jis rodo, kad strėlių tipą reiks, žinai. Nupirkau strėlės, kurgi tik namo, kai man grįžom, jo šauda žiūrint tvarto sienos. Vieną langųgi pataikė, langųgi buvo išpilęs. Aš dažnai nieko nesakau, man tai jis kaip vaikas, žinai, aš tai leidžiu biškis bet kavot. Aš pats toks buvau, žinai, langus mėgėjais buvau padaužyti. Aš šitas, kai įdaužė langą, žinai, man tėvus labai reikia. Eik, sako, šitą šunį reiks pririšti, žinai, kulgi, sako, daužo viską, nerės šitą. Paliks, ajau, tu nori neštis. Negi uždrausi šunį. Va, pažiūrėk, afrikinė kiaulių maro išsilys. Pažiūrėk, koks namus, Donai. Pažiūrėk. Pažiūrėk, kas viduje. Oi, tas savo. Manau, jau šiandien miegosiu aš čia, nebeisiu tėvo prieglapščio prašyti. Na, ką tik aprodžiau Daniukui namo, Daniukui labai patika, neapsivėmė. Jeigu jums patika, būtinai paspauskit subscribe, būtinai paspauskit laikų ir užeikite į mano Patreoną, kad nuorodą rasite po šitą video. Iki kitą kartą, kitus kartus bus kitų savaitį. Visą gerą. Einam, Don. Miegot. Apšysakė aplink eglą, Donai. Donai, neigi ton pusėn. Donai, jau vėl apšysakė. Eik, prieš laikrodžio radiklį. Doniuk, eik, kurgi tu čia eini, Donai. Eik, tu savo apšysakė, Donai. Patsai savį pririši jau prie eglas.